Grožio ir sveikatos pagrindas – sveika ir subalansuota mityba. Sveikos mitybos specialistai teigia, kad dietų laikytis nereikia, bet reikia keisti mitybos įpročius. Jeigu norite greitesnio lieknėjimo rezultato, siūlome jums maisto papildą skirtą lieknėjimui. Raspberry Ketone Blast. Šis produktas gerina medžiagų apykaitą, slopina apetitą, didina energijos kiekį, padeda greičiau sudeginti nereikalingus riebalus, o tam, kad norimi rezultatai būtų pasiekti greičiau, svarbu subalansuota mityba. Į sudėtį įeinantis aviečių ketonas yra atsakingas už dangiškąjį raudonųjų aviečių aromatą. Pagal tam tikrus mokslinius tyrimus, tai taip pat yra stiprus riebalų degintojas. Raspberry ketone padidina antiponektino išsiskyrimą. Tai svarbu, nes šis hormonas reguliuoja medžiagų apykaitos procesus, įskaitant gliukozės reguliavimą bei metabolizmą. Jeigu susidomėjote šiuo produktu, užsiregistruokite monikita.lt. Užsisakykite norimą produktą, o mes jums jau kitą dieną pristatysime ten, kur jums patogu.